pažvelgus į komandos sudėtį, piršusi išvada prieš pat turnyrą, kad laimėsite. O kaip jums? Taip, iš tikrųjų, įvertinus kitų komandų pajėgumą ar mūsų žvaigždyną, kuris pasirodė šiandieną, labai gerai pasikeitė Senvagės gimnazijos moksleiviai. Aišku, norėtųsi, kad jie būtų baigę šitą mokyklą, bet aikštėje tikrai pamokas išmokė daugumą. Praktiškai visi futbolininkai labai gerai. Taigi, treneriui reikėjo tik netrukdyti. Ir kartais atlikti keitimus net tada, kada įsijaučia per daug į rolę vienas ar kitas futbolininkas, kurie beje didesnė dauguma, tai pagalvojau, atstovavę Lietuvos nacionalinę rinktinę. Pernai buvote pirmi, šiemet antri, ar nesat nusivylę savo pasirodymu, komandos pasirodymu? Mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, nes šį kartą komandų tikrai buvo daug, visos apylygės ir kova vyko labai įnirtinga, daug lygiųjų, daug įvarčių ir džiaugiuosi, kad mums pavyko žaisti finale. Ar finalas buvo toks, kokio tikėjotės? Ar tikėjotės galbūt geriau pasirodyti? Kiekvienas nori laimėti žaidimas, bet kurias rungtynes, ypač finale. Sužaidėm 3-2, man atrodo, kad labai garbingai. Stengsimės kitą kartą pabandyti dar kartą laimėti. Pernai buvote penkti, šiemet treti, žingsnis į priekį. Ar esat patenkintis komandos pasirodymu, žaidimu? Taip, patenkinti. Visada smagu yra laimėti ir džiaugiamės trečią vietą iškovo, nes komandos tikrai stipriai susirinkusios, geros futbolo kovos vyko, tikrai minimalų tikslą įgyvendinti. Kiti metai, kitas turnyras, ar turėsite tikslą žengti patį viršų? Manau, kad bandysim, finale norėtųsi su Vilniaus Žalgirios futbolininkės sužaist, būtų smagu. Su tais Vilniaus Žalgirios futbolininkės, kurie žaidė šį kartą finale, ar su tikrais Vilniaus Žalgirio futbolininkės? Su tikrais ir su šitais, jie visi tikri, ir tie, ir šitie, tai visi žaidė aukštam lygį ir smagu tikrai. O jūsų gyvenime futbolas kokią vietą užima? Ar daug laiko tam skiriate? Na, aš augau visą laiką nuo mažų dienų su futbolu ir dar dabar žaidžiu ir Seimo komandoje, kartais su medikais pažaidžiam, dar čia matot yra ir kryželis. Bet su metais truputį sunkiau tą daryti. Jaunimas čia matot, pasirodo, kad jau antras sezonas, kai esu vyriausias turnyras. Šiek tiek sunkokas, tais jaunais, kurie gal ketvirčio amžiaus jaunesni bėgioja, bet tikrai labai džiugu, kad ateina jaunų žmonių į futbolą, kad mes turime vis naujų aikštynų. Aš tikiu, kad futbolas tikrai taps sportu ir Lietuvoje, kaip ir visam pasauliu, numeris vienas. Tokio pobūdžio turnyrai, ar jie suteikia kažkokį impulsą bendruomenėms miesto futbolo raidai, ar tai jie turi kažkokią išliekamąją vertę? Manau, kad taip, pažiūrėkime, kokių specialybių žmonės žaidė, jeigu taip galima pasakyti, policininkai, gaisrininkai, čia treneriai, pietų keturi fanai, tai iš tikrųjų labai platus spektras to futbolo tos bendruomenės, visuomenės, kurie ir atstovauja mus, ir į kuriuos iš dalies turim lygiuotis, kaip pamatai, gerbiamą Oleką, lakstinti aš žymiai jaunesnis, bet negaliu tuo metu pasirodyti į aikštėje, tai iš tikrųjų suvokia, kad tas futbolas yra labai svarbus. Jeigu tokiems žmonėms svarbu, tai suprantama mums, futbolo žmonėms, tai turi būti tiesiog privaloma.